Na, sunkios rungtynės, mums turbūt ir patys tą pastebėti iš šono, ne ta energija, ne tas užsivedimas, o kai trūksta, kai komanda ne 100%, tai būna sunku būti rungtynėse. Manau, kad Wolf šiandien neblogai žaidė, gana kietai, stengiasi spausti kamuolį, stengiasi mušti situaciją, o mes nebuvom pasiruošę tokiam kontaktų lygiui, kaip dažniausiai LKL būna, ir laimėjom pergalę. Abi abejo, dar manau, kad ir tokios rungtynėse turi būti gana žymiai stipresnis atsarginių žaidėjų indėlis, nes pagrindiniai žaidėjai po dvigubos savaitės turi didelį krūvį ir panašiai, taip kad šiandien to irgi truko, taip kad geras dalykas šiandien, labai geras dalykas šiandien yra pergalė. Dėl visko kito galima ginčytis. Blekavičius netranda savo žaidimo, šiandien irgi nepasižymėjo. Ar jie kažkokios psichologinės problemos, jau nepasitikėjimas, kai taip nekrenta metimai ar kitas bendas? Na, tikiuos, kad laikinas čia su stotelė, nes tokio jo šviežumo šiek tiek truko ir Eurolygoje, susikurdavo gana gerus metimus, bet pramesdavo, taip kad tikiuosi, kad čia laikina dubelė ir jisai mums svarbus, užaštrina žaidimą, ypatingai pulime, taip kad tikiuosi, kad jis bus geresnis. Ar treneri jautės kažkoks auklinių nenusiteikimas, ar galbūt tiesiog jėgų trūko po dvigubos savaitės? Na ir tas, ir tas, ir tas, ir tas. Tu labiau, kai šiandien reikia pripažinti, Wolves pademonstravo gana kokybišką krepšinį ir kontaktą, taip kad kai nesam 100% susifokusavę ir 100% pasiruošę kautis, tai tos rungtynės tokios sunkios ir buvo. Arnas Butkevičius pabaigoje vėl tarė savo ryškų žodį, ypatingai gynyboje. Ar jūs dar sugeba nustebinti Arnas savo gynybos sugebėjimais? Ne, kad jis ir šiandien jisai antroji pusė žaidė gerai. Jisai visada dengia pavojingiausius žaidėjus, visada žaidžia agresyviai, taip kad daug kas buvo visokių spekuliacijų, kad gal nereikia Arno, gal jie per daug panašus su Edgaru, bet jūs patys matot, kad koks jisai reikalingas komandai ir kaip jis atlieka savo darbą. Sakėte, kad neblogai žaidė Wolves, ar buvo ko nustebino, ar daugiau mažiau žaidė ataką visą sezoną? Na, teko su jais žaisti prieš sezoninėse rungtynėse, tai kažkiek pakėlė savo agresyvumo lygį, kažkiek daugiau spaudimo. Taip, kad jie žaidė savo krepšinį ir be abejo, kad nustebino, nes buvo rungtynėse ir šiandien mums įmėtė 85 taškus. Kalbam apie žaidėjų krūvus, bet ir jums, tai yra trečios rungtynės per 5 dienas, kaip sekasi balso stygoms atlaikyti, nes girdžiu, kad šiek tiek užkimė. Na, žinot, po dvigubo savaitės natūraliai būna fizinis ir emocinis toks atoslūgis, o LKL komandas to nedovanoja. Jie išeina prieš Žalgirį žais pilną energiją, taip kad šiandien nebuvom tą komandą, kurią įpratę esat matyti, bet tikiuosi, kad čia tik tai nuovargio ženklai. Ir treneri Gintaras Krapikas kažkada turėjo tokią tradiciją Žalgiryje, jeigu gauna kažkas tai techninę pražangą arba technišką, tai jis eina maudytis į dušą. Ar kai šiandien Krapikas gavo technišką pražangą, jūs neturėjo tokių minčių? Ačiū. Ne, mes tos taisyklės daugiau nebenaudojam. Kas būtų, jeigu geriausia žaidėja reikėtų išsiųsti rubinę. Taip užkimės, o gal gal treneriui reiktų pasiskirstyti dabar užkimės vyriausias treneris, gal Gintarui Krapikui perleista vaidmenį, kai jis ten šūkautų ir nebūs užkimė. Nebent galėsim panaudoti Ispanijos rinktinės modelį, kai pastatyti jaunesnį Tautvydą Sabonį, kuris šalia aikštelės, o vyr treneris taupo savo balsą, tai ačiū už patarimą. Kaip šiandien vertina televizijos komentatorių darbą? Negirdėjau, ačiū. Norėčiau pasveikyti Žalgirį, kaip minėjau, prieš rungtynės žaidžia, labai turi gerą atkarpą. Gerai žaidžia tiek Eurolygoje, tiek LKL. Ir, na, sakyčiau, nežiūrint į tai, kad buvo kova, vis tik pelnytai laimėjo Žalgiris, kadangi jie moka žaisti galus. Kai yra sunku, jie susiima, jie atlieka kažką, kai aš sakau, ekstra. Gali atkovot nenumatytą kamuolį, gali mest metimą, išsiprovokuot baudą.
na, žaidėjai ir komandai yra aukščiausios klasės. Ką galėčiau pasakyti apie mūsų vyrus? Džiaugiuosi tą energiją, tuo parodytų charakteriu. Aišku, pradžia buvo sunkoka. Vis tik Žalgirio autoritetas savo padarė. Mes ilgai įeidinėjom į rungtynės. Na, paskui kaip ir viskas buvo neblogai ir vėlgi ateina galas, kada reikia kruopščiai sužaisti, nesuklyst, atsitvert. To nesugebėjom padaryti, ko pasakoja rezultatas toksai. Bet turbūt treneri po tokių rungtynių daugiau yra pozityvo. Ką norėtų žinoti apie savo komandą po šio mačio? Na, žinot mane, man ar vienu tašku, ar 30 pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Tuo labiau, kad mes jau tiek su Žalgiriu, tiek su Rytu, tas rungtynės kaip ir, nesakyčiau, kad kontroliavom, bet žaidėm lygiai ir reikia gale kažkokių tai sprendimų, mes tų sprendimų negalim padaryti. Ir aš nesu tikras, kad galėtume kažką padaryti, turi būti žaidėjas pats iš savęs, jausti tą, sakykime, pasitikėjimą, tą lyderystę. Ir dėja, nu, bet pasakysiu, kad šiuo metu sunkiais momentais mes šito pasigenda mūsų komandą. Na, ar galima tą savybės išugdyti, ar su juom gimstama, sunku pasakyti. Aišku, mes žinom, ant ko reikia dirbti. Ir esmė yra, kad žaidėm neblogai, energija buvo gera. Žaidėm su viena iš geriausių šiuo metu Eurolygos komandų, žaidėm lygiai, aišku. Mes žinom, kaip jiem yra sunku. Po dvigubo savaitės, po kelionių, viską tą žinau, nes pats tą praėjęs su eilė komandų. Na, tenka pasidžiaugti, kad rungtynės buvo neblogos, žiūrovom tikiuosi buvo smagu žiūrėti, gaila, kad pralaimėjom. Apskritai, iš Žalgiris grasėjo savo kontakto lygių ir žaidimų ties pražangos riba, bet šiandien jūs 27 kartus prasižengite, Žalgiris 19, ar daugiau darėte fiziškumą negu žalgiriečiai, ar kažkiek tas traktavimas skiriasi? Nenorėčiau liesti teisėjų, manau, kad kai kuriuos momentus buvo galima sušvilpti kitaip arba iš vis nesušvilpti, bet jau palikim šitą visą taip, kaip yra, taip yra, taip. Viena, ką reikalavau iš žaidėjų prieš rungtynės, kad nenusileistume fiziškumą. Nes nesam, atvirai žinom visi, nesam kažkokie superkūnai, bet kai jungi visas savo galės, gali pasikauti. Deja, mums paskutinės 2 minutės šito pritruko. Na, kovojom, kiek galėjom. Galiu vieną pasakyti, atidavėm visas jėgas, šiuo metu mūsų pajėgumas yra toksai. Aišku, prie geresnės sėkmės gal būtų ir kitoks rezultatas. Na, bet kaip minėjau, Žalgiris yra aukščiausios klasės komanda, pelnytai nugalėjo. Labai daug spaudimo per visą aikštelę naudojat, kolega Vaidas Čepolis išskyrė, kad jūsų komanda galbūt yra geriausios fizinės formos arba labai geros fizinės formos. Kiek daug toks spaudimas, toks intensyvus per visas rungtynes pareikalauja jėgų? Na, mes tą linkmę dirbom visą šį sezoną, todėl gal pradžia sezono buvo sunkoka žaidimo metu, kadangi mes matom, visigi suprantam, ne tik komentatoriai, bet ir treneriai supranta, kad nesam tokios, nebuvom tokios, sakysim, smagumo žaidime, buvo tokia daugiau fizinė jėga, tai aišku, žaidėjai yra pavargę, bet dabar mes truputėlį nuėjome krūvius, yra, kaip ir sakytume, bazę mes turim, fundamentą turim, galim spausti 40 minučių, taip, tas atsiliepia ant taiklumo, sakykim, tiek ir baudų metimai, tiek ir metimai gale, bet mes vis tiek turim išmokti, turim, kaip jau minėjau, ne kartą privers save kentėti tą nuovargį ir prie to nuovargio pelnyti taškus. Nematau kito kelio, kaip padaryti lygiavertę komandą su pirmaujančios LKL, mažai dirba. Matau tik vieną kelią, galima keisti kažkokius žaidėjus, kurie to krūvio negali, nelaiko, į žaidėjus, kurie tą gali laikyti. Na, šiuo metu, kaip ir visa komanda dirba gerai, aš neturiu pretenzijų nei vienam žaidėjui, visi atiduoda savo maksimumą. Na, manau, kad visada yra dar vietos tobulėti, reikia geresnio pataikymo, reikia geresnio baudų įmetimo, šiaip energija gera. Svarbiausia, kad atiduodam visas jėgas, na, būna, laimi, pralaimi, bet svarbu, kad tu neišeitum nepailsėjęs, o atidavęs jėgas. Vyrai šiandien atidavė visas jėgas. Štai prisivydavo dažnai Žalgirį ir vėl spaudimas į savo aikštėj, dviese vieną žmogų atakuoti ir jie susikurdavo kiekybinę persvarą greitajam polime ir taip kažkiek praleido taškų, gal
Ne taip, per dažnas atspaudimas buvo, kartais man. Ne, viskas yra tvarkingai. Kaip tai ne? Tik tai esmė yra, kad mes netlikom kai kurie žaidėjai savo veiksmų, kurie turėjo atlikti. Viskas buvo gerai, mes negalim taip, jeigu mes Vaidai po rungtynį užsikarpysim, kad tą momentą reikėjo žaisti kitaip, tą naip, tai sudėsim, tai aišku laimėsim, ne tik prie Žalgirį. Visi žaidime susidarė savo strategiją, mes dvigubinom taip. Jie nubaudė kelis kartus mūsų anūso dvigubant, bet mes perėmėm, aš net nežinau, gal kokią, na pažiūrėkit, Žalgiris padarė 18 klaidų. Aš nemanau, kad jie Eurolygoje padaro 18 klaidų. Tas klaidas jie nepadarė šiaip savo, mes privertėm jas padaryti. Deja, daug tų klaidų mes nesugebėjom patys realizuoti. O iš esmės, aš noriu tokio aktyvumo, noriu tokios rūšies rizikos, mes turim kur padirbėti, turim geresnės pozicijas susikurti, perimt kamuolį, ta linkme mes dirbam. Ne, aš ne. Vaidai, aš nevykstu. Aš tik sakau, kad taip yra. Bet jums ten, matai, anoj pusėj geriau sėdėti, žinot. Mums truputėlį kitaip. Pirmą kartą treneris susitiko su Žalgiriu gyvai, bet stebite daug krepšinio, stebite daug Eurolygos. Kokį bendrai jums vaizdą Eurolygos kontekste palieka šiemet Žalgiris? Na, sakyčiau, turi tą savybę, kuri net kartais gal sunkiai ugdoma, bet paprasčiausiai tai atsineša patį žaidėjai. Aš sakyčiau, kad va tie galai, pažiūrėsim visas rungtynės, kiek žaidė Žalgiris, jie niekada nežiūri tai, kad minus 10 ar kiek taškų jie niekada, nu, gal sakysim, su Baskonija gal nepavyko galas. Bet šiaip kaunasi iki galo ir dažniausiai arba pralaimi mažai, arba laimi, ką ir matėm su Valencija. Na, jie patys iš savęs kariukai. Ir tikrai, Kazys nemelavo rašydamas tą interviu, skaičiau, kad jam smagu dirbti tokią komandą, kuri netgi jeigu ir sunku, jie vienas kitą palaiko, vienas už kitą nugriūda, ko pasigėdau šiandien iš mūsų komandos gale, būtent iš kai kurių žaidėjų, nepaminėsiu pavardžių. Žalgiris yra puikioj formoj, puikus vyrai, puikus charakteriai, turi pasitikėjimą, visiškai lygus ir potencialus, sakysim, Eurolygos kitom komandom drąsiai žaisti, sakysim, play-off round'e, pradžioj bent jau.